Sausio 22 dieną mažų miestelių lygoje susitiko Šateikių Žalmedis baudėjas ir Baisogalos Auridana. Pirmąjį kėlinį Žalmedis baudėjas parodė savo charakterį ir kėlinį laimėjo 27-19. Antrajame kėlinyje baudėjo komandai nesisekė pelnyti taškų ir kėlinys buvo pralaimėtas 13-19, tačiau prieš didžiąją pertrauką Plungės rajono krepšininkai turėjo 2 taškų pranašumą 40-30. Trečiajame kėlinyje Auridanos krepšininkai sugebėjo pristabdyti baudėjo atakas ir kėlinį laimėjo 17-13. Paskutiniajame kėlinyje abi komandos aršiai kovojo dėl pergalės, tačiau fortuna nusišypsojo Radviliškio rajono krepšininkams. Jie paskutinįjį kėlinį laimėjo 18-22. Rungtynės laimėjo Baisogalos Auridana rezultatu 77-71. Šateikių Žalmedžio baudėjo komandoje geriausiai žaidė Julius Paulauskas, kuris surinko 22 naudingumo balus ir įmetė 16 taškų. Prie komandos rezultato prisidėjo Mindaugas Norvaiša, surinkęs 16 naudingumo balų ir pelnęs 21 tašką. Edgaras Varpiotas surinko 19 naudingumo balų ir įmetė 10 taškų. Baisogalos komandoje geriausiai žaidė Rytis Benaitis, kuris surinko 27 naudingumo balus, atkovojo 19 kamolių bei pelnė 8 taškus. Tomas Martinaitis surinko 15 naudingumo balų ir įmetė 24 taškus. Prie komandos pergalės prisidėjo Mindaugas Kidykas, surinkęs 10 naudingumo balų ir įmetęs 19 taškų.